mare ușor la trăbuția cu ăsta, dar o hargă. Nu știu, nu știu. Dar sper să mergă, nu știu, nu știu.
pakomentuok. Ne, atsisėdom, susiradom tokią vietą, atsitikė, galvom, pasėdėsim ramėje, lausia, sugersim į čeladų, bet čia ten groja, čia rėkė, ten švykė, ateina boba visokio, pardavinėja kokius šūdinius karolius, vienu žodžiu, čia kaip pirmybė. Nebent išgersim truputį alaus, gal pasitaisys tada. Bandysim, padėsim.